va šitas postas mane taip pradžiugino, o komentarai tokie pikti, nu, tau psichologų reiko, ne vyro, nu, kas per komentaras, nežinau, man pavyzdžiui viskas super. Žmogus klausia, mergina, kaip žinot, ar tai tavo žmogus ar ne? Nesuprantu, atrodo susitinku, turi jie man tokių minusų, kur nepatinka, pavyzdžiui, mamyčiukai, terliai, gal dar galima patoleruoti kai kurias faktus, bet nežinau, kaip pajaust, kad va čia jau tikrai mano žmogus. Esu pasimetus. Jie man po pirmo pasimatymo jau apie draugavimus šneko, o kad pasirašyčiau iškart santykiam man sunku, tik nežinau, ar asmeniškai žmogus nepatinka, dėl to, jog bijau į tuos santykius nert po didelių blogų patirčių. Ką manot, kaip žinot? Mieloji, viskas su tavimi yra super. Ir labai laiku tinkamas klausimas. Dabar, kaip sužinot, ar tai tavo žmogus? Dieve, mamyčiukai, terliai, nesvarbu, visi tie niuansai, kurie tau nepatinka. Vyras, jeigu jisai tavim susidomėjo, tu turi šansą jį pasidaryti tokį, kokį tu nori. Ta prasme, bet koks vyras yra, na, iš pašalies paimtas, tai tiesiog, va, detalių krūva. Ką tu iš tų detalių susikrausi, kokį daiktą, tokį daiktą ir turėsi. Tai dabar viskas labai paprasta. Tu bendrauji su žmogum, nekrenti į santykius iš karto. Kuri santykius? Dabar tas pats kūrybiniam procesui pats tinkamiausias laikas. Tiesiog nelendi į lovą, nesileidi jo į lovą, o bendrauji, susipažįsti, kai sakant, supažindini jį su savo vertybėm, su savo, ta prasme, mąstymu, su savim supažindini, susipažįsti su juo, kai sakant, na, tiesiog svarbiausias momentas – neskubėt vykdyt žmonos pareigų. Žmonos pareigos yra vykdomos po sutuoktuvių, po vestuvių. Pirmiausiai turit susikurti pamatą šeimai. Nu tai jau pamatas kuriamas ne per lovą. Pamatas kuriamas bendraujant, sukuriant santykius. Viskas super. Neduok jam, kai sakant, savo urvelio ir susipažinsi. Kuo ilgiau jūs bendrausit, kuo ilgiau jūs pažindinsitės be lovos, tuo stipresnius santykius sukursite. Čia, Dieve, tu tobulai, bijau kristi tos santykius po didelių blogų patirčių. Tvarkoj, patyrei, tai nebedaryk tų pačių klaidų. Kurk santykius. Nes pas mus dabar mada yra, pirmiausia mes subėgam pasantykiaujam, o paskui iš to bandom sukurti santykius. Ne taip daroma. Ne taip turi būti, taip daroma, bet ne taip turi būti daroma. Mes pirmiausiai turim susipažinti su žmogum. Pirmiausiai reikia supažindinti jį su savim, su savo charakteriu, su savo būdu, su savo nuomonė, su savo įsitikinimais. Pačiam pažinti žmogaus nuomonę, įsitikinimus. Taip kad viskas tvarkoj su tavim, viskas labai gerai. Bendrauk, tu gali, labai sveika merginos savivertei turėti daug gerbėjų. Vat pasidaryk iš jo savo gerbėją, ne sugulovą, ne meilužį, o gerbėją. Ir vat iš krūvos gerbėjų, su visais bendraudama, ir išsirink, kas tau geriausiai atliepia tavo poreikius.
ir viskas. Nu, čia aš nežinau, čia dabar tu tobuloj pozicijoj susikurti normalią šeimą. Tiesiog neskubėk. Neskubėk, bendrauk ir susipažink. Išsirink tą, kuris būtų vertas būti tavo vaikų tėvu, tavo vyru visam gyvenimui. Man čia viena tokios, kadangi vėl dirbau daug metų renginių vedėjų, aš mėgstu kartais vestuvėse įmesti tuos tokius psichologinius bajerius, psichologinės kažkokias tai įžvalgas. Ir, nu taip, šiaip prieš šeimos židinį teikiant, aš pasakojau istoriją apie porelę, kuri atšventė 65 metus kartu. Ir, deimantinės vestuvės. Ar žinot, kas yra deimantinės vestuvės, kiek metų reikia pragyventi, tokios blevyzgos. Ir kai taip pasakiau, kad būtent deimantinės vestuvės tai yra, kai žmonės pragyvena kartu 65 metus. Ir kai aš tą pasakiau, ten gaila nieks nenufilmavo jaunosios reakcijos. Taip ilgai? Ta prasme, su tokiu pasibaisėjimu, pasibjaurėjimu. Aš iš karto nustebau, ta prasme, ką jinai veikia šitose vestuvėse. O šita jaunoji, ką jinai veikia. Jei visą gyvenimą pragyventi su vienu žmogum tai yra kažkas baisaus, tai, žodžiu, nežinau, ten... Taip, mielosios. Jūs turite išsirinkti vyrą, su kuriuo norėtumėt pragyventi iki pabaigos. Ir 65 metai nebūtų taip ilgai, ne. Vat, kad tokių reakcijų nebūtų. Jūs turite susirasti vyrą, kuris būtų vertas nugyventi visą gyvenimą kartu. Kuris būtų vertas vadintis jūsų vaikų tėvu. Tai yra labai svarbu. Tai yra svarbiausia. Taip, kad viskas su tavim tvarkoj. Ir ten, tas, tau psichologo reiko, ne vyro. Ne, tau psichiatro reiko. Komentatorius. Žodžiu, tiesiog neskubėk. Neskubėk griūti į lovą. Susikurk pirmiausiai santykius, o paskui, kai sakant, viskas bus. Turi šansą. Dabar turi šansą.